Thank God it's Friday. Keep the heads ringing. Sveiki visi, su jumis aš Valdelio. Grįžtam prie vlogų tematikos vėl. Šį kartą toks rimtesnis vlogas, esame su vieninteliu ir nepakartojimu Krisius motherfucking MG. Šį kartą varom jau nebe kažkur kažką, bet šį kartą varom į Vilnių. Varom po 8 metų pertraukos grįžtantį Dinamito hiphopo festivalį. Tai bus tikrai daug vaizdų, pakalbinsim žmonių, pabandysim nueiti į beką, parodysim patį Vilnių, parodysim kas įdomaus. Dabar varom iki mašinos, mums turi paimti. Ir varysim į Vilnių. Kristi, kokios nuotaikos? Pavargau, bet esu excited, kaip nežinau ką. Rapas gyvas. Rapas gyvas. Rapas gyvas, nieko nemaišo. Tai ką, hebra, sutiksim, manau, jau Vilniui. Žodžiu, mes jau Vilniui. Apsistojom apartament. Nu, čia tipo 5 aukščiai. Aš nežinau, koks čia kvartalas kažia, bet apsistojom 5 aukščiuose. Tipo per bookingą. Pas kažkokį žmogų, labai įdomiai. Žinoma, mano kata, neatsidavo duris. Tokios pamato kėtas. Šitas net netau. Mūsų daiktai visi vis vidui. Tai galvoja, man stogo lipti. Nežinau, ką pasakyti. Realiai nežinau, ką pasakyti. Nu, tipo, aš realiai be žodžių. Nieko nespartau, kas vyko. Kristi, gal tu kažką? Ne, nu, biški dabar tokie varom kairę į maksę. Nieko nesupratom, kas čia buvo, bet žodžiu, varom pasimt atsigert kažką ir po to gal į maką. Nu, valgyt noriu. Bet kažkaip man tai asmeniškai po to pokalbio apetitas dingo, ką aš žinau. Nu, žodžiu, tokie abu esam suguluminti. Nu, ne, bet tipo gerai, viskas. Mes Vilniuje, tipo, mums viskas gerai, bet žodžių nėra žodžių. Oi. Tai va, atvarėm į KFC. KFC esam. Ne, šiaip hesburgerį. Tik su M raide. Valgom makę, galvojam, ką veikti. Susirašiau su barkodu iš veiklubo vienu nariu. Pašnekinsim, pažiūrėsim, sakė, gal parodys backstage'ą, aš ką įdomus. Bet kol kas tai čilinam, dabar 8, viskas prasideda apie 9, apie 10, tai realiai turim laiko, žiauriai karštą Vilnį. Dabar tokiai pavėsį įkimarinam. Buvo po visų McDonald'ų, po visko. Jau sušylė. Jau esam pasiruošę. Kam? Rosa. Dinamitui. Jo. Nedarom gėdos Vilniui, tuoj bus 10, barkus lips ant scenos, visi ten, visi lips žodžiu. Pabandysim beką pramušti, nežinau kas bus, bet žiūrėsim kaip aš čia bus. Niekad neplanuoju grįžt, kokiu keliu viską pradėjau, tokį noriu grįst, tokiu nenoriu grįst, tiek rytų ištveriu, negaliu daugiau pasklyst. Žodžiu įmam iš perspektyviausio trepo ir aukščiausios muzikos elektroninės cigaretės nario Barkodavičiaus interviu. Barkodai, kokios emocijos? Pirmą kartą Dinamite, ką tau jisai reiškia? Man tai yra insane, nes todėl, kad aš esu evente su visokiais Furito Pro Flame, rytoj karočia Erkė mikrovonas, man tai čia yra wow. Žiūrėk, sunkus klausimas. Kas geriau, būti Dinamite ar prajungti Valdelį per Jungle Kingą? Bom. Būti Dinamite. Aš iš šitos galiu? Ar rytoj tave pamatysim feste? Pamatysit ir dar kaip. Aš laukiu mikrofonų, laukiu Erkės. Gerai, ačiū tau. Čau tau. Gerą vakarą. Ačiū. Policija sustato, policija apgauno, medas būda visiškai ne...
aktyviausių drilo ir trepo šiuo metu Lietuvoje atlikėjų Rosa. Rosa, ką pačiam tau renginys Dinamitas kaip reiškia? Ką žinai apie šitą festivalio istoriją? Tam Dinamitas, nu, ar vaikas būdavo iš tikrųjų, kai jisai topas buvo topinis festivalis, tai man tikrai didelė garbė ir čia būti, ir su tokiais legendiniais vardais čia koncertuoti ir pasirodyti. Tai kaip pats jauti, jeigu sakai, sekdavai, kai vaikas būdavai, ar jauti tą vaibą, kaip anksčiau jausdavai, kurį žiūrėdavai per Intiką Dinamitą, ar kažkas jau kitokio matai, kad yra pasikeitę šitam festivaliu? Dabar dar sunku pasakyti, ką tik atėjau prieš 10 minučių, bet... O šiaip atmosfera patinka? Atmosfera kosminė. Erdvių tai daugiau negu reikia iš tikrųjų, tai tikrai šaikelę matos, kad labai padirbėjo ir pasistengė, tai džiugu dėl to. Ir kada tą scenas išvysim? Rytoj 12 valandą, smoking stage'e. Laukiam. Ačiū tau. Ačiū. Taigi esam su High Battle, grandioziniu reperiu Lietuvoj, atlikėjų, laimėtojų, Pijum, nežinau kaip net pristatyti, repo MC legenda. Pijau, ką tau reiškia šitas eventas, ką žinai apie Dinamitą, ar pats pirmą kartą jame dalyvauji? O vau, Dinamitė pirmą kartą dalyvavau kokių 10 metų, tai jau prieš 10 metų koncertau Dinamitė. Ką man reiškia Dinamitas? Atsiprašau, o su operatyvus koncertu? Taip, su operatyvus. Ir nepaisant to fakto, kad čia mano pirmi dideli koncertai įvyko, dar kai būdavo cechas toksai čia, na, ir mes tam ceche Rusy koncertuodavom, aš pirmą kartą šokau nuo scenos ant žmonių Dinamitė, nes mus G&G sindikatas pasikvietė ant scenos ir sako, davai šokiu, tipo, ir šokau. Tai man visam gyvenimui, nes kol kas pirmą ir vienintelį kartą šokau į publiką, tai Dinamitė. Štai ką reiškia. Bet tai sako, didžiausias vienas iš atlikėjų respektas arba respektas, kai šoki į publiką ir ar publika pagauna ar nepagauna. Kaip ta tuo metu pagavo publiką tave ar nepagavo? Man buvo 10 metų, aš svėriau kokį 2 kilogramus, tai mane tikrai pagavo publika. Mane pagavo. Ir labai maloniai nunešė iki pat galo. Kaip, ar jauti tą patį vaibą, ką jauti, nežinau, prieš 8 metus Dinamitė, ar kažką jauti kitokio dabar atėjęs šį vakarą į šitą renginį? Būtent kalbant apie šį vakarą, tai kas nežino, tai šis vakaras skirtas trepui daugiau, nu, moderniam hip-hopui, tai jaučiasi labai didžiulis kontrastas, kas vykdo prieš 7 kokius metus, kai vien jau žmonių, kokie susirenka ir publika, bet aš labai džiaugiuosi, kad Dinamitas nesustojo ties senais reperiais ir daro ir naujo, ir seno repo mišinį, tai man džiaugiu smagu. Tai kada tave rytoj išvysime? Išvysime tik solinę, ar su freestylesiais, ar su kažko dar lipsi? Kol kas suplanuota yra rytoj 21:30 mano solo programa, bet kadangi aš mėgsiu freestylinti, tai labai neaišku, kur ir kada galiu atsidurti ant scenos. Supratau, ačiū tau, gražaus vakaro. Ačiū jums, gražaus vakaro. Jau visas festas beveik baiginėjęs, pirmą dieną autinam. Ačiū. Už mūsų yra... Ten yra lauko scena, smokingo scena yra ten kažkur, o toliau ten už visko yra pagrindinė Mayer Soundo scena. Nu ką, fainiai, tipo, gaila, kad Furito nebuvo 10/10, abu tikėjomės 10/10, bet žodžiu, šiaip jau vakaras mum į pabaigą, esam išvargę, varom pavalgyti kažką paveikti ir kol kas autinsim ir duosim toliau vaizdu. Look. Dėkit, kebra. Čia Pijaus Maikė. Pijaus opera meršas. Su parašu. O, kaip čia? Tai va, pabendravom su daug atlikėjų, iš tikrųjų net negalvojau tiek sutilikti žmonių pirmą dieną. Neįsivaizduoju, kas bus antrą dieną, bet jo. Kaip tau pačiam kristi emocijos, kaip tau? Kaip pats festivalis pirmi, nu, tipo? Nežinau, šiaip tikrai nesitikėjau, kad bus taip gerai. Tiek visi labai, nu, max draugiški atlikėjai. Jo, iš tikrųjų, realiai, palygint trepo ir repo atlikėjus, tai ego nulis ant repo, o ant repo, tai net prikalbinti realiai neina, nežinau, parašo fotkas paprašyti. Tai žodžiu, kaip Jama pasakė, kol mes gyvi, tol repas gyvas, tai žodžiu, kebra, kol kas autinam, paduosim vėl toliau. Krasas.
klube, aš žiūriu į tave, šitam klube, aš žiūriu į tave, šitam klube, aš žiūriu į tave. Seilės varba, varba, seilės varba, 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 seilės varba, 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 seilės varba, varba, varba. We need some motherfucking stuff in this house. We need some motherfucking stuff in this house. Make sure you.